Sveiki, jei vasarą kyla noras būti arčiau ežero ir uogų kur nors sodyboje, tai nereiškia, jog kyla noras atsisakyti savo namų interneto. Todėl čia ir turiu Tele 2 namų interneto modemą. Geležinė taisyklė. Turi stogą, turi sofą, reikia ir namų interneto. Kalbėdamas apie Tele 2 namų internetą, pirmiausia noriu paneigti mitą, kad jį pajungti yra sudėtinga. Visi girdėjome legendą, jog tam reikia kažkokio tai meistro ar programuotojo. O aš sakau, pajungsiu jį pats ir pažiūrėkime, kiek laiko man tai trūks. Pirmas žingsnis, įdedame SIM kortelę. Atrodo, ta pati SIM kortelė, o koks skirtumas? Tele 2 namų internetas pateikia pakankamai duomenų, kad jo pakaktų visiem namiškiam ir visiem jūsų kompiuteriam. O itin dideli aukštos raiškos filmų gerbėjai gali užsisakyti neribotą planą. Antras žingsnis, įjungiame modemą į elektros maitinimo lizdą. Tele 2 namų internetas veiks visur, kur yra elektra. Trečias žingsnis, prijungiame savo kompiuterį prie belaidžio interneto. Tam atliekame tinklų paiešką ir prisijungiame prie to, kurio pavadinimas užrašytas ant lipduko. Ten pat rasime ir slaptažodį. Ketvirtas žingsnis, aktyvuojame SIM kortelę. Tam prisijungiame prie ant modemo nurodyto puslapio ir laukeliuose vartotojo vardas bei slaptažodis įvedame žodžius admin ir dar kartą admin. Tada spaudžiame prisijungti. Viskas, internetas veikia, o dabar pažiūrėkime, ką rodo visi šitie indikatoriai. Maitinimo indikatorius įjungus dega balta spalva. Tinklo režimo indikatorius, jei nėra jokio ryšio, degtų raudona spalva, esant 2G ryšiui yra geltonos spalvos, esant 3G ryšiui yra mėlynos spalvos, o prisijungus prie 4G yra žydros spalvos ir reiškia tuo greitesnis internetas. Trečias yra belaidžio ryšio indikatorius, rodo, kad galima prijungti belaidį įrenginį. Ir galiausiai yra signalo stiprumo indikatorius. Kuo daugiau dega padalėlių, tuo signalas yra stipresnis. Mitas paneigtas, jokio meistro neprireikia. Kelios minutės ir aš turiu savo nuosavą namų internetą. Tokį internetą, kuris visur keliaus kartu su manimi. Kur be apsistosite, pakaks įjungti modemą į elektros lizdą ir Tele 2 tinkle aktyvuotą kortelę sukurs ten namų internetą. Malonu, ar ne? Visiškai nemokamai galite įbandyti 30 dienų. O tai yra gerokai daugiau negu trūks mano atostogos sodyboje. Daugiau apie namų internetą sužinosite Tele 2 puslapyje. Tenais galėsite užsiregistruoti ir nemokamam išbandymui. O visas mūsų naujienas ir apžvalgas rasite čia.